Tai sveiki atvykę į dar vieną mano vlogą. Ir tiem, kas esat nauji, labas, greitai pristatysiu, mano vardas yra Aurelija, aš keletą metų jau gyvenu Amerikoje ir tiesiog darau vlogus apie gyvenimą čia. Sveikinu su jumis iš birželio 13 dienos. Jau dabar yra vakaras, esu po darbo, tai mane vėl paliko vieną. Juokauju, tai tiesiog išleidau Adomą savaitę į Lietuvą ir dabar mes būsim dviese su Čipsu. Jeigu girdisi garsas, tai čia Čipsas griaužia savo kaulą. Galvoju, truputėlį pavloginsiu savo savaitėlę. Ir šiandien turiu vieną tokį dalyką, kurį noriu pasidaryti ir galvoju pasimsiu jūs kartu. Prieš porą metų dariau panašų vlogą, kai Adomas buvo išvykęs su savo tėvais. Tai aš keliavau į Market Basketą, tai čia pas mus yra tokia parduotuvė. Jinai tokia pigesnė, gal kaip kokia Maxima ar Norfa būtų Lietuvos atitikmenių. Nes mes prastai perkamės Costco, tai Costco yra tokia kaip bazė, tai parduotuvė, kur tu turi turėti narystę, susimoki ir ten gali rasti daugumą prekių, iš tikrųjų gerokai pigiau. Ir nemažai tų prekių perki didelių kiekių, bet pavyzdžiui kokias daržovės, mėsa normaliais beveik kiekiais. Bet vis tiek pigiau. Galvoju nukeliauti Market Basketą. Mes ten lankomės gerokai rečiau, bet minusas Costco yra toks, kad, tarkim, prekių kiekis yra ribotesnis, tai tas pasirinkimas mažesnis šiek tiek. Tiesiog pasirinkti tokių prekių, kurių arba mes tiesiog neperkam kokiam Costco, arba jų rečiau. Tai tada, kai jau perkam, tai važiuojam į būtent Market Basketą, pasirinksiu, kažką išbandysiu naujo ir panašiai. Ir truputėlį mano planavime iškilo tokia bėda. Kai mes varėm į Costco, aš galvojau, kad man užteks maisto ir nereiks daug dasipirkti, bet mano šaldytuvas yra pustuštis. Gal netrodo tai blogai, nes išsitraukiau mėsytės, nes noriu pasidaryti kugelį, kadangi nėra Domui nepatinka kugelis, tai galvoju pasidarysiu kugelį. Turiu lašišos, porą bananų jau tokių vargšiukų, turiu gėrimų, energetinių, biški, bet toksai pustuštis šaldytuvas. Dar vakar kažkaip su Adomu kalbėjom ir sakau, kažkaip tikėjaus, kad man užteks ilgesniam laikui. Ir kad mes nusipirkom, bet kažkaip labai greit ištuštėjo. Man iki ten eiti yra apie 30 minučių. Važiuoti nenoriu, nes man nepatinka čia vairuotojai. Aš, kaip sakau, aš pradedu mąstyti apie įvairias grėsmes. Ne tą, kad aš ką padarys, bet būna reikia žiūrėti net ir ką kiti vairuotojai daro. Gerai, užtenka čia jau ir taip pilnai. Ta įvada kalbu. Einam, nes man užtruks, sakau, geras 30 minučių nueiti ir žiūrėsim, ką rasim. Pabandysiu kažkiek viduj pafilmuoti, truputėlį, bet pagrinde parodysiu jau, ką aš ten radau ir ką pasiėmiau. Tai keliaujam į Market Basketą. Aišku, kaip tyčia čia labai daug žmonių neina nieko pafilmuoti, kiekvienoje eilėje vis kažkas yra. Nieko, gale parodysiu galutinį variantą, ką pasiėmiau, nes visai atrodo pilnas mano krepšelis. Vau, gavosi truputėlį daugiau negu galvojau ir tikėjaus. Išleidau $201. Bet čia šiek tiek ir į priekį prisipirkau kai kurių dalykų, kurių, kaip sakiau, neperkam Costco. Tai dabar reikia sulaukti Uberio, nes šitų maišų tikrai nepartems tiek toli namo. Visai sušaliau čia, kažkaip parduotuviai šalta buvo. Tai, žodžiu, išleidau gerokai daugiau negu tikėjaus, nusipirkau gerokai daugiau negu galvojau, kad pirksiu, bet
Kaip aš jau prieš tai ir minėjau, kad pirkau tokių dalykų, kuriuos šiaip perku, galvoju, šiaip būtų fan tiesiog gal turėti ateičiai, kurių, kaip ir minėjau, gal nėra Costco. Ir dabar nerandu to čekio, jeigu ką gale, jeigu rasiu, parodysiu, jeigu kam įdomu, kas kiek kainavo. Bet išleidau, žinau, $201 ir kažkiek tai centų, bet 3 didžiuliai maišai ir kai reikėjo juos kelti į Uberį, tai buvo ką veikti iš tikrųjų. Ir dabar pasitengsiu per daug neužgaišti, nes čia yra tikrai daug produktų ir tiesiog greitai prabėgom parodyti. Gerai, pradėsiu nuo nesveikų maistų, nors paskui imsiu tiesiog random ir šitas pasitaikė. Šiaip labai mėgau nuo pačių pirmų metų, kai atvažiavau į JAV Oreo ir dabar jie visada turi vairių skonių. Tai va buvo Toffee Crunch Flavor Cream, tai čia Toffee skonio Oreo, tai žiūrėsim, ar jie kažkokie kitokie. Norėjau iš tikrųjų Pringles, irgi labai mėgdavau picos skonio, bet nebuvo. Ir čia buvo, paėmiau vien dėl to, kad parašyta Limited Edition ir barbecue skonio. Buvo ir kitokių skonių, bet aš barbecue paėmiau. Porą ryžių trapučių, vienus paprastus, kad galėčiau tepti, pavyzdžiui, riešutų sviestą arba tepamą sūrį ar bet ką. Ir šokoladinius. Prigrėbiau truputėlį bomšpakių. Creamy chicken. Paskui šrimpo ale skonio. Ir cheddar. Tada pasiėmiau gorgonzolos sūrio gabaliuką. Tada visai norėjau, bet tada paskui pagalvojau, kai važiavau Uberiu, norėjau pasidaryti caprese salotas, tai, bet nenorėjau pirkti daug baziliko, tai pasimiau tokį, net nežinau, ar čia kažkas vykęs, nevykęs dalykas, bet vienas dalykas, važiuodama prisiminiau, kad nepasimiau to balzamiko. Paskui labai norėjau šią savaitę pasidaryti šaltibarščius ir įprastai būna vat kefyras, tai va pasėmiau 2 kefyrus ir būna buttermilk, bet nebuvo ir paėmiau paskutinius beskonius kefyrus. Aš kažkur, man rodos, kai buvo kažkada mada kambučios ir panašiai, ir šiaip yra gerai probiotikai. Kažkur ir dabar po biškį pradedu girdėti, vat kefyras, tai matyt gal ant tos bangos užtaikiau ar ką, kad nebuvo. Buvo su skoniais, bet va tų beskonių, tai tiesiog nebuvo. Tada labai mėgstu šitą Cholula, čia toksai aštrus padažiukas, bet jisai toks nėra per aštrus, toks rūgštimėlio, tai labai skanu šitas dalykas. Vieną grūdėtą varškę su persiku, šviežią mozzarella, Schweppes ginger ale ir tada dar pasėmiau porą prieskonių, nes ten yra daugiau įvairesnių, nors ir Costco būna, bet ten jau turi, kaip sakant, pasimti ir pasiryšti nusipirkti tą didelį indą. O man patinka, kad va čia mažiukais pakiukais. Tai pasėmiau vieną creamy garlic alfredo sauce, buffalo tiesiog. Nu, čia nebūtina air fryer, čia tikrai net nebūtina, bet man atrodo, kad čia turėtų būti, nes toks yra buffalo sosas vienas populiarus Amerikoje. Nu, pirmas maišiukas ir pabaigtas. Ir dabar einam prie truputėlį gal sveikesnių alternatyvų. Tai porą gurkų, šviežus, kaip čia yra, krapai. Iš tikrųjų, čia jų visai duoda daug, bet aš, kai jau matau, kad jau pastoja kelias dienas ir jeigu aš nesunaudoju, aš juos tiesiog užsišaldau ir labai puikiai veikia. Ypatingai, jeigu kokį padažiuką daryti. Aš susidėjau tuos šaltus neprieskonius daržovės pačiam priekį ir aš visai ten ilgai vaikštinėjau, kažkaip, žodžiu, neskubėjau. Tai viskas ištirpo, tai pasiėmiau, kaip čia nežinau, lietuviškai asparagai. Aš žinau, kad jie kažkaip kitaip lietuviškai vadinasi, bet dabar nepasakysiu. Tada pasėmiau, jeigu aš nesuvalgysiu, žinau, kad Adomui labai patiks, tai yra mango gabaliukai šaldyti. Tada tokius porą daržovių rinkinių, čia yra teriyaki skonio, čia sezamų, česnakinis sezamų. Čia tiesiog yra suprieskoniuota, kažkokį padažiuką uždėta daržovės. Labai greita, paprasta, ten į mikrobangę arba į orkaitę arba į keptuvę įdedi ir turi. Tada pasėmiau truputėlį bananų, svogūnų laiškai, vienas mangas, dešrelių, radau čekio dydis, tai va.
Tada galvoju, gal šiam vakarui paimsiu tokią Power Bowls, Cuban style pork, tada porą, humusą, paprastą tiesiog ėmiau. Nors JAV, aš uždėsiu linką, kai filmavau tais vienais metais, pačioj pradžioj, kai pradėjau daryti vlogus, rodžiau, kiek yra įvairių skonių, ten šokoladinių, su paprika, su česnaku, su citrina, žodžiu, visokiausių yra. Tada vėl pasimau, šitie irgi labai yra skanūs prieskoniai. Migdolų riešutų, šitie patys nuostabiausi, patys mano skaniausi riešutai. Jeigu mėgstat rūkyto tokio skonio, tai šitie yra nuostabu. Ir tokie yra hot pocketai Amerikai. Žodžiu, čia tokie kaip mini picutė. Galiu parodyti. Tu ją tiesiog įdedi į mikrobangę, pašildai ir jinai toksai kaip suktinukas. Šiaip mėgstu, kai Adomas grįžta kažką jam iškepti. Paskutinį kartą kepiau bananų duoną, bet šį kartą galvoju, truputėlį paprasčiau padarysiu. Bet aš manau, kad jam vis tiek patiks ir jam patinka, tai yra tiesiog brownies. Tada žinau, kad amerikonai šitą dalyką labai nemėgsta. Nežinau, kaip Lietuvoje, bet tavo išbandysiu, pasiimsiu, nes pasibaigė kaip ir majonezas, bet kažkaip nenorėjom, tai pasiėmiau tiesiog kečupas maišytas su majonezu. Porą citrinų. Tada šaltibarščiam pasiėmiau, toks atradimas yra, čia yra marinuoti burokėliai. Ką šiaip nelabai daug kur rasi tokio dalyko. Ir tada reikėjo miltų. Pasiėmiau. Šiaip mes mėgstam šitą brandą Dave's Killer Bread. Tai čia šiaip visai tokia sveikuoliška duona. Tiesiog paėmiau šį kartą tokia Rai. Tai jinai tokia gal kaip tamsesnė yra. Tada pasiėmiau paprikų. Va čia toks didžiausias, jaučiu vienas didžiausių tokių splurge. Toks tropinis smoothies. Tai yra ananaso, braškių, mangų ir kokosų. Turėtų būti labai skanu. Pasiėmiau, kaip ir jau minėjau, bet šiaip aš labai mėgstu kambučą, tai čia pasiėmiau Peach Paradise. Tada icebergo čia skaitos ta salota. Nežinau, tokių blinelių ir irgi yra labai daug skonių, net sunku atrodo išsirinkti ten ir su braškėm, ir su mėlynėm, ir su tamsiu, ir su pienišku šokoladu, ir šokoladiniai, ir su šokolado gabaliukais, tiesiog cinamoniniai. Tada pasiėmiau morkų, porą didesnių pomidorų, tada irgi ledus pačiam priekį, jau tai reikia būtinai šaldyti. Tai yra gelato, tai šitie būna labai skanus ledai, bent jau man patinka. Ir čia buvo labai įvairių įdomių skonių šį kartą, tokie sluoksniuoti. Tai čia yra šokolado, braškė, šokoladas ir sūrio pyrago skonio, kalakutienos faršo, tai grietinės. Tada būna čia toksai parmezanas. Jau sutarkuotas, porą persikėlių, laimai. Mano šitą jau rodyta per vlogmas, tokie purus tepamas sūris, alyvuogių. Dar paėmiau tokį padažą Alfredo, porą juodų alyvuogių. Čia tokios labai man patiko $1 trupučių, man atrodo, buvo, kad jos jau supjaustytos. Tai atsidarai, nupili skystį, suberi ir jau yra. Tada pasiėmiau porą skardinių tuno, labai juokingas Polish spread. Nežinau, kuo skiriasi, nes yra kosher, yra dill, tai yra su krapas. Nežinau, kuo labai tie skoniai skiriasi, kažkaip Polish, pagalvojau, arčiausiai lietuviškų turėtų galbūt. Dar burokėlių, vienas burokėlių, antras burokėlių, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas, septintas burokėlių, nesimato dieve. Tai tik tai 7 skardinės burokėlių ir 3 skardinės žirnelių. Tai toks mano visai nemenkas, sakyčiau, holiukas. Užtruko gerokai ilgiau negu kad norėjau. Tai šiandien, žinau tikrai, kad tiek aš eisiu pavalgyti, išveš čipsą, tiesiog pačilint. Ir tikriausiai susitiksim rytoj. Ir jeigu kam įdomu, tai produktų kainos. Dabar dar vienas greitas reportažas iš tų pačių vakar, nors sutiksim rytoj, bet čia norėjau tiesiog greit parodyti, kas tame
baulė yra. Tai čia rašo, kad kažkoks jų sofrito padažas, grains, tai čia ryžiai, kinoa, nežinau, kas yra black barley. Tada kažkokie biški žalumynų, mėsytė tai kiauliena, turėtų būti pupelės ir planteinai, nemačiau, nežinau. Sausau man jie ir paprikus. Tai 300 kalorijų. Žiūrėsim, ar čia skanu. Ir jeigu ką, galvoju, užsidėsiu čiolulos. Kvepia visai skaniai. Ir čiūsas eina iš proto, nes noriu valgyti. Aš irgi noriu valgyti. Tai gerai, dabar tikrai iki. Norėjau sakyti labas rytas, bet jau labas diena, sveiki, sveikinu su jumis iš birželio 14 dienos, pas mus yra lauke ganėtinai karšta, šiandien buvo jau net 28 laipsnių šilumos, bet truputėlį, nežinau kiek čia matosi, toks biški apsiniaukė jau dabar dangus, tai šiandien yra penktadienis, darbuojuosi iš namų, galvoju greitai pasidarysiu pietukus iš vakarykščių pirkinių. Galvoju, pasidarysiu salatėlių. Tai salotom naudosiu, aš nežinau, kaip čia skaitos, icebergo salota, ar kas čia žodžiu, tas tokia salota. Dėsiu alyvuogių, paprika, pomidoras, agurkas ir tunas. Tokios vasarinės salotos. Tai salotų gavo gerokai daugiau, negu galvojau, kad gausis, tai galvoju perdėsiu į mūsų tokią didesnę čia, mes būna ramenus valgom ar panašiai tokių, žodžiu, didesnį bliuduką, kur gal lengviau man bus susimaišyti. Čia atrodo volumo to kiekio daug, bet kai pasižiūri ingredientus, tai čia agurkas, pomidoras, paprika, pati salota, pusė skardinės tuno, alyvuogių, pusė tos mažytės skardinytės, tai tikrai nieko blogo. Tai truputėlį uždedu pipiriuko, druskytės ir galvoju, ar išbandyti tą baziliką, kurį pirkau vakar, ar ne. Čia nerašo, bet ant kitos rūšies buvo parašyta, kad reikia sunaudoti per 4 savaitės. Čia lyg ir niekur neparašyta. Galvoju, piškutį įkratykį baziliko. Kvepia. Nu vis tiek, šviežias bazilikas man yra šviežias bazilikas ir kažkaip jo labai nepakeisi. Truputėlį citrinos sulčių. Tokie mano pietus. Ir dar greit norėjau parodyti. Vakar vakare dar nusėmiau nagus. Tai man dar reikia išmokti juos nusiminėti, nes man vis dar užtrunka gerokai per ilgai. Prieš keletą vlogų bandžiau dėti nagus ir man ten labai ilgai užtruko ir nelabai pavyko ir ten iš tikrųjų net nebeparodžiau, bet gana greitai nukrito. Manau, minusas buvo tame, kad aš tuos tipsus priklijavau čipsai. Su Builder Gel, tai nežinau, ar ten nepakankamai pašiaušiu vidui. Žodžiu, kažkas buvo, kad man ten labai greitai nukrito. Ir tada išbandžiau, pamačiau, kad populiarėja tokie BT Art Box, tai jau tokie nulakuoti nagai, bet jie irgi klijuojami su tais geliniais klijais. Tai užsisakiau iš jų tuos tipsus, va tokios spalvos, užsisakiau jų klijus. Žinokit, išbandžiau vieną kartą, man išlaikė 3 savaitės ir būt tikriausiai dar labiau laikė, bet pradėjo piškutėlių nusitrininėti. Ten kai kur, kaip, pavyzdžiui, praeitą kartą, paskutinį, va dabar, kur vakar turėjau apsauginis vienas sluoksnis nukrit. Bet mano problema buvo, ir praeitą kartą, ir šį kartą, praeitą kartą dar ilgiau man užtruko, nes ten iš vis net nepasižiūrėjau, kaip nusimti. Žodžiu, labai ilgai ir man truputėlį ir nagai pasižeidžia. Šį kartą, manau, dėl pažeidimo visai ok buvo, nes šį kartą jau pažiūrėjau, kad juos reikia nusitrumpinti ir su elektrinė dildė, kurią aš turiu.
Bet aš dar nemoku jo labai gerai naudotis, bet jau ir tai, man atrodo, pirmą ranką labai ilgai truko antrą žodžių, bet reikia išmokti nusimti, galvoju, nusimsiu iš anksto, porą dienų duosiu nagam pabūti laisvai ir užsidėsim tus PTR vėl nagus, užsisakiau, išbandysim tai, parodysiu, pasidalinsiu, nes man tai parodos, čia yra visai life hackas. Taip, tie tipsai, bet yra ir pigių alternatyvų, dar neišbandžiau, turiu nusipirkus iš Tymų, bet dar neišbandžiau. Tikiuosi išbandyti, pasidalinti, bet čia gera alternatyva, bet ir net ir tie patys BTR, nu taip, tas pats vienas įpakavimas kainuoja tarp 21 ir 28 dolerių, bet ten yra 5 setai, tai tu teoriškai gali pasidaryti 5 kartus, klijų ilgam užtenka, klijai nėra irgi labai brangus, ten tubelė gal 8 doleriai. Nu, tai teoriškai tu vieną kartą susimoki tuos 40 dolerių, bet tu gali 5 kartus pasidaryti. Tai manau, kad visai verta investuoti, nes jeigu einat kažkur daryti nagų, vis tiek sumokat kaip minimum kokį 30-40 dolerių, eurų. Bet žodžiu, man taip rodos, kad visai apsimoka išmok, bent jau aš norėjau tai padaryti, man atrodo, kad jau visai gerai man einas, nes sakau, 2 kartus bandžiau ir tos 2 kartus man išlaikė po 3 savaitės ir galėjau laikyti dar ilgiau, tai tiek gerai einu valgyti, nes jau labai noriu. Mano tie plaukai keisti atrodo, bet labai patogus stilius. Tai va, išėjom, kas vakarinę mūsų po darbo pasivaikščiojimą ir tai keikiau truputėlį čipsą. Nes šitas padarėlis, net ir pradėjus lyti lietais, tiesiog enjoyina. Bet palyginus, man pats dar suspėjom, nes dabar labai lyja, manau, dar nemūčiau palyginus, dar čia tie keli lašiukai. Šiandien ramus penktadienis, reiktų nueiti pasportuoti. Aš dabar galvoju, kada sunkiau sportuoti, ar vasarą, ar žiemą. Bet dabar, kai pagalvoju, paskutiniu metu nėra noriu labai nei tada sportuoti. Kažkada, kai tik pradėjau sportuoti, kas buvo prieš daugiau negu 10 metų, čipsai dabar savo šou reik turėti. Būdavo, kad ten varydavai bene koks tikrai kas antrą dieną kaip minimum ten sportuoti čipsai. Tai žodžiu, čipsas mane blaško. Tai yra, kai eidavau sportuoti, tiesiog būdavo ir to noro kažkaip daugiau, o dabar, paskutiniu metu, dabar galvoju, gal žiemą truputėlį lengviau, bet dabar galvoju, kad ne. Matyt, beveik visus metus būna tas pats labai panašus jausmas, kai... Bet gerai užtenka mėtytis. Norėjau tiesiog pasakyti, kad paskutiniu metu kažkaip nėra noro sportuoti, bet kiekvieną kartą vis pasportavus kažkaip, bent jau sakyčiau, kokie 80% būna tas toksai tikėtinas tas serotonino, jei neklystu, tas hormonas yra laimės išsiskyrimas ir man būna visai smagu po, ne 100%, bet dažniausiai. Tai šiandien reikia kažkaip prisiverst, bet čia šiandien yra tobula diena sportui, nes kai apsiniaukė šiandien lyja, tiesiog norėjau paklausti jūsų, o kaip, kas sportuojat, kokia tendencija pas jūs noro sportuoti ir kada lengviau žiemą, vasarą, vakarą, ryte. Nes, mes dažniausiai, savaitgaliais kaip išeina, atrodo, kiekvieną kartą galėtum kažką kito veikti, bet žinai, kad čia yra gerai tavo kūnui. Gerai, dabar jaučiu greitai, atsinešiu, gavau tuos Amazono siuntinius. Kokius tuos, aš niekada neminėjau, bet tik minėjau prieš tai apie tokius BT Art Box, man pats vadinasi, nagus, kuriuos vadėjau prieš tai, dabar dar kitokio stiliaus užsakiau, tai atėjo čia, neplanavau, kad taip gausis, parodyk, ką nusipirkai, nes vakar buvo tas prekių holas, šiandien Amazonas ateina, bet galvoju, kadangi jau gavau, gal kažkam yra įdomu, gal kažkas pamatys, kažkas susidomės ir mačiau, tikrinau, man atrodo, kad bent jau tas BTR, nes jie turi savo puslapį ir ne tik Amazonė galima užsakyti, tai, man atrodo, gal siunčia international, tai reiškia visam pasaulį.
Dar vienas tik dalykas, galvoju, Amazonas, labai geras dalykas ir kartais pagalvoju, jeigu reiktų gyventi Lietuvoje, gal ir yra tas Pigu LT, aš nežinau, jūs mane apšvieskit, kas gyvenat Lietuvoje, kokia yra Amazono atmaina, nes šiaip pagalvojus visai, jeigu neliktų, trūktų tas dalykas, kad tu užsisakai ir gali gauti kitą dieną kartais ne visada retu atveju, bet gauni net kartais tą pačią dieną, arba kaip minimum kitą dieną, arba maks jau 2 dienos, tai tas Prime'as labai išlepina, kai tu gali taip greitai gauti. Tai galvoju visai toks dalykas, kuris truputėlį išlepina, bet labai patogu. Gerai, užtenka jau čia ir taip lepėk, tiek daug plepalų bus, ojojoj. Tai gerai, einu atsinešti siuntinius ir pasidalinsiu su jumis. Niek čia labai daug ir nieko nėra labai ypatingo tie siuntiniai. Tokių random dalykėlių užsakiau. Net nežinau kas kur. Kas buvo įdomu, užsakinėjau Amazon'e ir ten yra tokia opcija, ir norit, kad kartu arba atskirai viską atsiųstų, ten kuo greičiau, bet aš galvoju, man nebuvo jokio labai skubėjimo. Ką kalbėjau, kad labai pripras prie to, kad greitai gali gauti, bet galvoju, ne visada man reikia, tai galvoju, supakuosiu ir vieną dėžę ir ten mažiau važinėti jiem reikia, bet vis tiek skirtingose dėžutėse beveik kiekvienas daiktas. Čia užsisakiau tokį random dalykėlį. Norėjau surasti tokį depiliavimo dalyką, kurį aš galėčiau, pavyzdžiui, vežtis ir į Lietuvą, bet aš žiūriu, kad čia reikia pažiūrėti kokie vatai. Nepažiūrėjau, nes norėčiau vežtis į Lietuvą, vėlgi rudeniui, bet jeigu šitas daiktas neveikia, veikia. Gerai, reikia visada pasižiūrėti, nes aš taip esu čia atsivežus džiovintuvą, čia sudeginus. Lietuvoje gal ir esu naudojus, gal tas tiesintuvas buvo 2 voltacijos, žodžiu, kaip pirkau net ir plaukam garbanot, kad galėčiau vežtis į Lietuvą, tai būtinai žiūrėjau, kad būtų tos 2 voltacijos, nes 110, Lietuvoje 220, jei neklystu. Tai čia yra toks laidelis. Man atrodo, kad toks yra aparatas. Čia gal įdedi kažkokią tai kapsulę, kuri dabar jau čia yra supakaiva. Čia kažkaip tu vašką įdedi ir jis ten per kažkiek laiko pašyla. Tu kažkur tepi, pavyzdžiui, ant kojų. Yra tos vaško juostelės. Dar pridėtas, man atrodo, aliejus po. Ir čia šiaip šitas daiktas buvo visai pigus, gal $6. Aš uždėsiu kažkur čia foto. Teko persijungti telefoną. Pažiūrėsim net kokybę, kaip skiriasi. Nes išsikrojo kamerą, vienos baterijos nepasikrojo. YouTuberė didžioji, žodžiu, kur aš pabaigiu. Rodžiau tą aparatą. Reiktų pasiskaityti, bet man atrodo, kad čia kažkur skaičiau, kad 20 minučių. Nors esu matęs panašų dalyką ir kur tiesiog mikrobangiai pašilda ir irgi. Bet nežinau. Galvoju, $6 buvo tiesiog vienkartinis ir $6 buvo su visų aparatu. Tai pabandysiu aparatą, buvo visai atsiliepimai, nebuvo patys nuostabiausi, bet beveik niekur neradau labai gerų atsiliepimų. Tai čia vienas iš kur sakiau tas BT Art Box Nails. Tai čia tokie yra Xcoat Tips Gap Fill. Tai čia toksai įdomus dalykas. Irgi esu mačius ir labai norėjau išbandyti ir galvoju, išbandysiu, nes šiaip visai, kaip sakiau, tie nagai mano priklijuojami laikė neblogai, bet man dar gal užtruko ilgiausiai tai, kad kai uždedu ir aš jeigu per daug uždedu, kiek esu žiūrėjus, kad sako, kad čia yra laiko klausimas, tu išmoks ir paskui jau žinai ir nebebūna. Tai man kur išsprūsta per viršų, tai tiesiog kol aš nusivalau labai ilgai užtrunka. Jėtus, koks nedidelis konteineriukas, tokia dėžutė. Tai aš visur esu mačius Solid Nail Gel, tai čia toksai labai gražus pakavimas. Tai darysim. Oi, kaip ir skaniai, kaip ir neskaniai kvepia. Toksai kaip gelis, bet
koks yra skirtumas, tarkim, iš kur būna bonkutėse, būna labai skystas, toj tubelė yra toks pusiau skystas, o šitą teoriškai aš galėsiu užsidėti ant to nago kiek ir tu jį gali paskui formuoti kaip kokį plastiliną beveik, galima sakyti, ant jau to nago viršaus ir tu jį užklijuoji ir tada dedi į lempą ir išdžiovini. Ir aš kiek žiūrėjau, kad kadangi jis yra toks jau lipdomas, aišku, rekomenduojamos pirštinės, kad negautumėt alergijos, bet žodžiu esmė tokia, kai tu įdedi ir jeigu per viršų išsprūsta, tai tiesiog kaip tą plastiliną gali ir nuimti ir žodžiu daug lengviau. Kad šitas visai brangesnis dalykas, bet galvoju, jeigu man tai padėtų greičiau pasidaryti tuos nagus, o laikyti taip pat, tai gal ir verta tada investicijos, nes šitas, man atrodo, buvo $18, bet čia yra jų naujas produktas, tai gal ateityje atpigins, nes, pavyzdžiui, tą tubelę, kur aš turiu, tai tokie va klijai, tubelė, tai parodysiu. Protas irgi kainavo, aš nusipirkau ją gal už $8, bet prieš tai buvo ir 12 ir panašiai. Ir va čia šitie mano tie nagučiai. Tai yra 5 tos juostelės ir truputėlį jau panaudotų yra, kaip matom. Jie yra jau su tokiu nupieštu prancūzų, tai yra tamsus, biški šviesesnis. Šiaip man šitas spalva labai patinka, nes buvau patį pirmą kartą užsidėjusi gimtadieniui. Ant kiekvieno nago skirtingos spalvos iš šitos seto. Tai ir iš karto atėjo tas kitas, antras setukas ir jau tikriausiai galite numanyti. Tai yra prancūziukai ir aš norėčiau juos išmokti vestuvėm užsidėti, vat būtent šitokį. Čia irgi atėjo 5 tie setukai. Žodžiu, bet tik kad šičia yra, bet man atrodo, jie turi ir natūralių skirtingų spalvų ir buvo spalvoti, kur yra kaip vat grinai. Tiesiog, bet čia yra truputėlį skiriasi dizainą, yra vienas toks, tada šiaip šitas labai man fainas, tada tiesiog klasika, toks ir toks. Tai tokie nagučiai, ta kaina buvo gal $28, bet kaip sakiau, 5 kartus gali pasidaryti. Tuo pačiu išbandysim su šituo. Man atrodo, kad tai visai verta investicijas. Ir kaip sakiau, Dieve, man šiandien kažkaip pabėga vis mintis ir turi įvairių dizainų ir dabar turi tą madingą ombre vadinamą ir ten tą cat eye ir žodžiu, tikiuosi, kad ateisiu dar daugiau įvairių dizainų. Aišku, tie dizainai turi būti, negali būti spalvoti, nes kažkaip sako, turi praeiti šviesa vis tiek per nagą, tai jis, jeigu net yra vakūno šis spalvos, bet jisai toks yra truputėlį permatomas. Ir vienas dalykas, reiks eiti žiūrėti, ar telpa man į buteliuką. Tai yra tokie metaliniai šiaudukai. Aš sakiau juodus, nes mes turim iš Ikeos indus. Ne indus, tai yra stalo įrankis juodus, tai galvoju, kad dėrėtų. Bandžiau užsakinėti stiklinius, bet man netilpo į stiklinę, dabar buteliuką vandens nusipirkau. Žodžiu, čia ir mane apšvietė, ir Adomas buvo užsivedęs, ir aš pati pradėjau truputėlį klausyti apie visokius mikroplastikus, plastikinius dalykus, pakuotės ir panašiai. Tai bent jau kokį vandenį, kurį labai dažnai geriu, tai geriau nusprendžiau ne iš plastikinio butelio, kur turėdavau tokį milžinišką, žodžiu. Ir ten yra, prie mano to stiklinio butelio vis tiek buvo pridėtas plastmasinis šiaudukas, nes aš mėgstu gerti su šiauduku, nes man 5 metai. Tai galvoju, pabandysiu užsisakyti metalinius šiaudukus, tai reiks eiti pabandyti, pažiūrėti, ar telpa man į buteliuką, ir jeigu taip, tai tada pasiliksiu. Tai tiesiog pernaudojami šiaudukai. Buvo šiaip visai pigiai už $3. Čia yra iš Beatles. Šitas buvo labai, kaip kažkada minėjau kažkiam vlogė, populiarus, ta jų sistema, kur būtent irgi, kur tu dedi laką ir tą gelinį, tokius, ne laką, gelinius klijus ir klijuoji. Ir, žodžiu, pasėmiau, buvo už $3. Ir visai sveria, atrodo, tokie blizgantis nagų lakai, bet jie yra tie skirti menui. Tokia keista konsistencija labai. Pažiūrėsim, bet čia turėtų būti su blizgučiu. Labai norėjau šitą.
kokia gražia spalvytė. Kaip už $3, manau, kad, tikiuosi tik tais, kad normaliai džiusnas tokia atrodo labai tiršta konsistencija, neįprastai. To užsisakiau, galvoju, pabandysiu. Vėl viskas nagam. Bet čia yra tos tokios padukai valyti nagam ir jie yra turėtų būti be plaukelių, nes tas, kur kosmetinius naudoju, būna palieka plaukelius. Ir vėl iš Beetles. Čia gelinių nagų nuėmimo komplektas. Wow. Kaip viskas čia fancy padaryta. Čia sumokėjau šitą gal $12, tai čia yra aliejukas pridėtas tiesiog. Man kartais būna, kad jie labai skaniai kvepia. Šitas beveik be kamatas. Šiaip šitą tokį turėjau, bet čia yra vienam gale toks, o kitam yra Gramdit. Vakar šį tokį ir naudojau. Ir šiaip visai suveikia tas, kad kai su ta elektrinė dildė, kas galima ir šiaip su rankų tą dildę, tiesiog manau labai ilgai užtruktų, bet kad daugumą tą beveik visą nagą pašalinau ir tada uždėjau tiesiog acetono. Turėjau tokius jau labai seniai pirkus, tokius jau padukus supakuotą, žodžiu. Ir tu tiesiog įkiši, sulankstai ir palaikai. Ir šiaip padėjau visai lydyt, tai jau tiesiog buvo likę tiek lyj, tai jie tiesiog visai gražiai nusivalė. Tai čia tokie 5 dalykai pridėti, tai čia kaip žiūrėjau, tu pasiėmė acetono ir čia yra surašyti 1-2 ml. Kad sako, nešvaistyti ir, aš suprantu visai, ant paduko, nes čia, tokiam visai fainam maišiukė dėtas. Čia yra, ir matos, tie folijos jau padukai, tu lengvai galėtum tiesiog susilankstyti, nes vakar net ir tie paruošti mano, tokie kaip jau maišiukai, tie nebuvo iš folijos, tai jie visai lengvai krenta. Kai dar pridėta dildė ir dar daugiau šitų. Ir paskutinis dalykėlis, ir tikrai reikėjo atskirą. Tai tiesiog, žodžiu, acetonas tiesiog. Dieve, kiek aš vis tiek užtrukau, nenorėjau tiek užtrukti. Tai, žodžiu, toks mano mini Amazono holas. Paspartavom, toks kažkoks labai įdomus vlogas gaunas, toks kaip ir apie kažką, bet ir apie nieką ir daug maisto. Bet galvoju, kad neapmeluot ir negalvot niekas, kad čia, aš tik salotas valgiu. Nes visada sakau, kad viską galima valgyti ir labai svarbu balansas, tai vakarieniai. Va, pasišildysiu vieną šitą burituką. Ne burituką, čia tą hot pocketą. Anksčiau būdavo tokiam įmūtai. Galvoju, pasidarysiu šiokią tokią biškį lėkštutę, tai humusą, morkos, paprikos, saliero, nežinau ar dėsiu, mocarelos gal. Žodžiu, tokį penktadienio vakaro linksmybių, gerybių lėkštę. Noriu gal piškutį nežinau, iš tikrųjų, pasakau vieną, bet paskui darau kitą, žodžiu. Bet dabar kol kas visai gal norėčiau pažiūrėti, tokį šou žiūriu, labai cringe. Šou vadinasi Perfect Match. O net nejau pasakyti, žodžiu, toks šou apie meilės paieškas. Aš nežinau, man kartais reikia tiesiog tokių šou, kur, pavyzdžiui, ar nagus tvarkau, gal valgyt, kai gaminu. Noriu turėti tokį šou, kur man nebūtina kažką žiūrėti, per daug stebėti, kad tiesiog, kaip aš į tuos adomų, tai įsidedi, pavyzdžiui, ausinės, kad tiesiog kažkas kalbėtų man į ausį. Kėlė naujų serijų, tai norėsiu gal biškutį pažiūrėti, tai galvojau biškutį pasimsiu šitą ir pasidarysiu tokį, daržovyčių, tokį, kur galima pamirkyti į humusą. Tai gerai, einu daryti, nes vėl užtruks milijoną metų. Tai mano hot pocketukas šyla. Ir mano vakaro skanumynas. Tai paspėlšiau tiesiog saliero, papriką, morką,
biški čipsų, biški gorgonzolas, aišku, humusai, ką dipint. Ir vakaro gėrimas Schweppes ginger ale, tai čia yra imbierinis gėrimukas. Einu valgyt, einu žiūrėti savo šou ir, nežinau, tikriausiai susitiksim rytoj. Sveiki visi, nėra akis ašaroja, nes ką tik pjausčiau svogūną, labai mano jautrus akis. Sveikinu su jumis iš birželio 15 dienos. Laukia labai karšta, bandžiau langą nusivalyti, tai labai kaitusios buvo tos ne plytelės, lentelės. Žodžiu, dienos metu sunku būti terasai. Tai, bet ne apie tai. Tai va, galvoju susipjausiu pirmus svogūną ir pažiūrėsiu, kaip surikus, nes prastai labai ašaroja mano akis. Šis visas epizodas, vlogas, sukasi apie maistą kažkaip. Bet taip jau gaunasi. Greit parodysiu. Pasidariau nagučius, čia su tais 10 Diva lipdukais. Jeigu man ant rankų išlaiko 2-3 savaitės, tai ant kojų mėnuo tikrai garantuotas, nes su kom nieko nedarai, tiesiog vaikštai. Toks šeštadienis visai ramus, išsimiegojau, papusryčiavau, biškį pačilinau, lauke pasivaikščiom su čipsu ir galvoju, gal dabar ir nepradėsiu kiek, bet kaip buvo minėta, kad darysiu kugelį. Aš nežinau, ar aš darau visiškai tradicinį. Mano receptas toks visai paprastas, su paprastinta plokštainio kugelio versija. Mėgstu svogūnėlį pakepint ant sviestuko. Tada labai man patikdavo, kai mano mama dėdavo, jeigu neklystu mama, ar nežinau iš kur ištraukiu, bet man tinka duot kugeliui tokio rūkyto skonio, tai aš dedu beikoną. Visai taip nemažai, sakyčiau, gerą pusę pakuotės, jeigu daryčiau didesnį, tai ir visą sudėčiau. Ir mėgstu pjaustyti kiaulienos gabaliukų. Aišku, bulvės. Ir aš visur skaitau, kad dedamas vitaminas C. Kiek esu daręs, niekada nedėjau. Nežinau, daugumą, kiek skaičiau, kad tai tiesiog dėl spalvos. Man spalva netrukdo, sakau, tokia supaprastinta versija. Gal kartais paimprovizuoju biškutį pieno galiu įpilt, kokį šaukštą grietinės arba grietinėlės įdėti. Toks maisto vlogelis. Tai vieną dalyką, ką darau kitaip. Aš neturiu tos tarkavimo bulvių mašinos. Esu bandžius tarkuoti su rankom, turiu tą tarką. Tiesiog įprasta iš 4 pusių, bet užima labai daug laiko. Vieną kartą sumaščiau ir paskui kažkas mačiau irgi taip darė, kad aš tiesiog dedu arba į blenderį, arba į tą maisto procesorių, nežinau, kur malą irgi trina. Ir žinokit, jeigu neturit mašinos ir nenorit tarkuoti su rankom, nes aš ir nusitarkuoju būna pirštus, nes ten labai būna tas smulki dalis, tai labai lengva nusitarkuoti, tai aš tiesiog į blenderį sudedu. Tiesiog paskutinį kartą pasimokiau, kad reikia supjaustyti kuo į mažesnius gabaliukus, tuo greičiau sutrina. Tai einu gaminti. Ką tik išbandžiau abudu ir tą procesorių, kurį jau sudėjau plauti. Ir procesorius padarytų, bet labai dabar kol kas taip stambiai padarė ir ilgiau užtrunka, nes šitas tai čia easy buvo. Tiesiog įdėjau porą sekundžių ir jau buvo viskas sumauta. Gal truputėlį per smulkiai jo, tas per stambiai, bet galvoju greičiau bus su šituo. Tas mini intarpas, tai gerai, einu toliau gaminti. Mano kugelaitis jau iškeptas, kaip matėt. Bent jau aš kepiau ilgiau negu kad buvo parašyta daug kur internete. Ir buvo parašyta apie valandą, aš kokį valandą, 15 gal. Tikiuosi bus iškepęs. Iš šono kaip galėtų atrodyti, kad jo. Tai man skanaus ir sutiksim vėliau. Šeštadienį
Dar praleidžiam prie mokslų. Truputėlį mano video dar ir tas editinimas sulėtėja, nes sugalvojau perskirstyti savo šiek tiek prioritetus, tai dabar labai fokusuojuos į mokslą. Stengiuosi kiek įmanoma bent po kokį pusvalanduką kasdien, nes kad visas tas progresas susidėtų. Nieko blogo, bet taip ramiai irgi šeštadienį leisti, nes čia investicija į save, į ateitį, tai aš einu toliau pasimokyti. Parodysiu vėliau, kaip užsidėsiu nagus, jeigu kam įdomu. Išbandysim tas naujas prekes, kurias gavau vakar. Tai dabar laukia mūsų nagučių dalis. Pasinu išbandyti šitą. Čia, kur neturėtų plaukelių palikti. Čia yra ta lempa, kur kažkada rodžiau. Įsijungi gerai. Tada išbandysiu šitą. Jau nagus va tokius išsirinkau kažką. Čia iš vieno stiliaus. Na ir bandysim šitą dalyką. Vienas tik dalykas, ką esu supratus, išmokus, kad labai yra svarbu nagų pasiruošimas, tai yra visų odelių atsistumdymas, ką šiaip aš jau pasidariau. Mėgstu tiesiog pasidaryti dieną, gal net ir prieš, kad man tik tais, pavyzdžiui, šiandien bereiktų tik dar kartą jas biškį tik pastumdyti, bet jau nebebūtų to apvalymo. Tai tik tais dar kartą pasistumdyti. Po atsistumdymo viso pasiimu blokelį, būna kartais ir tokios švelnesnės dildės. Šitie net nebrangus būna, gali kokiam AliExpress'e ar Sheine Temu užsakyti. Papigiai va šitų buffing blocks, tai čia tiesiog pašiaušiai švelniai nagą, vos. Nusivalom. Nusivalysiu, aš turėdavau tokias jau su alkoholio sudrėkintas servetėlės. Nes galvoju, pigiau bus tiesiog nusipirkti, kur rodžiau šitos. Ir čia tiesiog yra medicininis spiritas gal. Rubbing alcohol, tai 70 laipsnių. Po nusivalymo tada dar su dehidratantu ir primeris, tai čia duoda tokį kaip truputėlį lipnumą. Ir tada jau bandysim dėti šitą. Tai aš vakar susimatavau, tuos nagus atsirinkau. Užsidėjus šitą, aš dėsiu į šitą lempą tik keliom sekundėm ir tada naudoju savo didesnę tą lempą jau galutinai išdžiovint, nes teoriškai šita buvo pridėta lempa prie šitų Salon Extend akis to, bet daug kur mačiau rekomendacijas, kad gali ne iki galo išdžiovint, todėl patartina turėti didesnę lempą. Aš turėjau tokią jau seną vieną lempą, uždėsiu paveiksliuką, kaip jinai atrodė. Ir kad jau norėdavau užtikrinti, tai reikėdavo ilgiau laikyti ir jinai silpnesnė. Tai teoriškai šita turėtų būti stipresnė, greitesnė. Ir jinai automatiškai, kai įdedi ranką, įsijungia, žodžiu. Ir mokėjau tik tais gal $8 ar $10 Amazone. Tai... Bet mačiau vėlgi ir Temu yra įvairių, manau, neblogų lempučių, vis tiek, manau, iš to paties. Toks labai paprastas, primityvi tokia lempa. Kiek mačiau, matot, jis toks labai tirštas geliukas. Truputėlį bandysiu su... Ir aš su tą lopetėlę tiesiog paskirstau maždaug, kur būtų nagas. Kiek matos, labai lengvai paima, čiukšt. Ir galima dėti atgal. Mano susikaupimas 3000. Nežinau, kodėl man noris biškutį su pirštuku. Nežinau, kiek čia matos, kiek nesimato. Ir bandom dėti taip pat, kaip dėtumėm tą nagą, kai būna su kitais klijais. Truputėlį išsprūdę. Bet kiek mačiau visur video, kad tiesiog labai lengvai galima nuimti ir net sugrąžinti atgal, tai net ir švaisto produktas. Man tik svarbu matyti, kad iki galo davažiavo. Privalumas prieš kitus tuos klijus, kad labai lengva apsivalyti iš karto. Tai jeigu esat pradedanti, tai
tikrai verta suinvestuoti, nes nereikia nieko prilaikyti. Ir dedam keliom sekundėm. Vieną nagą turim. Ir pabandom. Ir jis labai gražiai gal sukrenta pats. Turim 2 nagučius, tai dabar dar pakartojam viską 8 kartus. Šiaip kol kas iš šitų 2 visai neblogas atsiliepimas. Gal net ir mažiau užtenka pirmas biškutėlį geriau, nes truputėlį čia viduj. Biškučiai jums labai jau nesimatys, bet žodžiu viduj biškutį išsitieškė. Pabandysiu iškart dabar pašalinti. Jo, išsivalo labai lengvai, greitai, tai kol kas žiūrėsim, kaip laikys, bet šiaip kol kas labai džiaugiuosi. Tai gerai, sutiksim jau, kai bus uždėti visi likę nagai. Žodžiu, pradžia buvo geresnė negu kad kaip toliau vėjas, biškai užtruko ilgiau negu galvojau, kad užtruks. Bet man tik patinka, kad mažiau to matosi, kur išsprūdo. Čia irgi reikia išmokti matyti, nes truputėlį kai spausdavau, man ten pavažiuodavo nuo žodžių. Dabar svarbiausia žiūrėti, kiek laikys, nes šiaip atrodo visai beveik natūraliai. Net nepasakytum, kad čia yra tiesiog priklijuoti. Šiaip šitas labai geras dalykas, kol kas labai irgi patinka. Tai va čia, kur buvo ant tos juostelės, yra tokie, tai juos reikia nudildinti. Šiaip čia yra, skaitosi short, tai čia trumpas. Ir man atrodo, kad čia vis tiek visai ilgas. Tai jie turi extra short, bet tik tais ant mažai dizaino. Bet vis tiek būtų įdomu pažiūrėti, koks tas extra short. Tai jau šitie atrodo trumpesni negu kad tie kvadratiniai mano, kuriuos prieš tai turėjau, kurie irgi short, bet atrodo dar ilgesni. Kas dabar liko? Tos galiukus nusidildinsiu ir tada pirmą rekomenduojama tas builder, tai čia statybinis tas gelis ir tada topą. Padarom ir viskas. Vėlgi užtruko biški daugiau negu kad tikėjau, bet man tai rodo su šituo įpratus, kiek reikia paimti to produkto. Ir man atrodo, kad aš pradžiai labai atsargiai ėmiausi pirmų nagų ir labai gerai gausi, antram irgi. Ir paskui labai įsipatoginau. Biški užtrunka vis tiek nuvalyti ten. Kas patiko, kad iš panagių labai lengvai išsivalo, nes tuo kitu, kur aš, tai kitais klijais, tai ten jau išdžiovini, o čia labai lengvai gali gražiai ir išsivalyti. Ir dabar tik tas reikia žiūrėti, kiek jie man tvers. Šiaip atrodo visai gražiai ir man gal net labiau patinka šita migdolo forma. Elegantiškiau atrodo, nes mano pirštai nėra labai smulkučiai. Tai kai užsidedu tos coffin vadinamuosius lygių galiukų, tokie atrodo masyviškesni. O čia labai neblogai šiai. Visai patenkinta, tai sakau, tik dabar reikia žiūrėti, kiek jie laikys. Šiandien tiek, gal net ir šiam vlogė jau čia nusikirsiu. Gavosi toks maisto vlogelis ir kartu apie nelabai kažką. Bet tikiuosi jūs nieko prieš matyti ir tokius vlogus. Ačiū, kad žiūrėjot, praleidot laiką su manimi. Kas dar neužsiprenumeravę, užsiprenumeruot, paspaus patinka. Gal pakomentuot. Išdėstykit savo kažkokias mintis, idėjas, gal kažkokių pasiūlymų, ką norėtumėt pamatyti. Dar kartą ačiū, kad žiūrėjot. Tikiuosi pamatyti jūs kitame savo vloge. Iki.